Sveiki, kraupi avarija Vilniuje. Automobiliui nulėkus nuo kelio Nemenčinės plente žuvo visi trys juo važiavę žmonės. Ant Kilimėlio pas prezidentę iškviestas kariuomenės vadas. Posius aiškinosi dėl pliušinių meškiukų. Derliaus nuėmimo darbai pražudė du žmonės Panevėžio rajone. Vieną įtraukė grūdų transporteris, kitą užvirto šiaudų ryšulys. Populiariausios LNK žinios eteryje įprastų laikų be 15:07.